Aš esu Vanda iš Vilniaus. Esu ieškotoja jau labai daug metų. Bet visos praktikos pas mane labai greit numirdavo, kadangi aš nerasdavau savo vietos. O čia mane labai užkabino. Aš pamačiau, kaip pasikeitė mano pažįstama, su kuria mes buvom seminarė, ir jinai atbėgo ir 3 pakopas bėgus taip pat įveikė. Tai tiesiog žmogus skrajoja. Ir man, pavyzdžiui, labai daug davė šitą mokyklą, todėl kad atvažiavau toks nervų kamuolys. Dabar aš esu laisva, aš jaučiuosi puikiai. Ir man visiškai nesisuka galva dėl to, kas ten manęs laukia, kas ten ir toj bus. Aš žinau, kad bus tas, kas turi būti, kad Dievas mane veda ir aš esu laiminga. Jeigu kas turi abejonių, tai vieną klausimą siūlau užduoti savo. Ar tikrai gyveni tą gyvenimą, kurį norėtum gyventi? Jeigu ne, atvažiuok į šitą mokyklą. Tikriausiai rasi čia visus atsakymus. Ačiū.